praleidom nemažai įvarčių pakankamai. Todėl iki tobulumų dar yra kur. O kai bus ateityje, aišku, norėtųsi visada skint pergalės ir viskas. Galim tikėtis tokios scenarijos, kaip buvo Vilniuje. Su Sūduva žaidžiant pas juos namuose. Sunku, aišku, bus. Dabar, kaip ir žinau, naujas treneris bus. Turės žaidėjai, turės, norės įrodyti treneriui. Bet tikiuosi, bus viskas gerai.